Sveiki atvykę į Šiaurės rytų Kiniją, Harbino miestą, kuriame susipažinsime su žmogumi, kuris dėl koronaviruso protrūkio savo viešbučio kambaryje yra praleidęs ilgiau nei vieną mėnesį. Na, galbūt visai nesitikėjote, tačiau mūsų vakaro herojus būsiu pats aš, lietuvis šiuo metu jau skaičiuojantis 27 dieną šitame kambaryje, kuriame patyriau daug visokių nutikimų. Ir štai, kadangi mano kambarys yra ne visai didelis, o aš didelis, tai galite pamatyti, kaip jis atrodo. Pasidalinsiu savo patirimi, ką reiškia būti uždarytame kambaryje, be jokios teisės išeiti iš savo kambario ir maždaug ko galima tikėtis iš viso karantino. O kadangi aš išgyvenau, galima sakyti, dvigubą karantiną, nes aš jau esu čia beveik visą mėnesį laiko, o įprastai karantinas, bent jau koronaviruso atveju, trunka tik 14 dienų, tai aš manau, mano patirtis bus gana tokia įdomesnė ir iš pirmų lūpų. Karantinas yra specialus laikinas režimas, bla bla bla, kurio pagrindinis tikslas yra sustabdyti epidemijos plitimą, kas iš tikrųjų sounds visiškai fair. Pavyzdžiui, į asmenis bandančius išbėgti iš karantino zonos gali būti šaudoma be perspėjimo. Mano atsivekė nėra daug laimėjimo ir pergalių, bet manau, jeigu laimėsim prieš koronavirusą, mano gyvenimo prašymas įsirašys tikrai stiprų pliusą. Kiekvieną gražų rytą aš vis dar atsibudęs nesusivokiu, kad esu įkalintas šitame viešbučio kambaryje dar ilgą laiką. Bet, kaip sakoma, viltis durnių motina, tiksliau durnius vilties motina, o durnius miršta paskutinis. Vienas svarbiausių dalykų, kuris valgo visą jūsų laiką, tai yra savišvieta. Pirmo levelio kinų kalbos vadovėlis ir dabar perėjau prie naujų tikslų. Tai vat, čia jau biški yra labiau hardcore'nis variantas. Pavyzdžiui, tekstai iš viso net neturi jokių vertimų, reikia keliautis pačius savimi. Tai va. Tu tikriausiai jums bus liepta nesveikauti jokiais būdais su realiais žmonėm ar draugais, bet iš tikrųjų, kas sakė, kad negalima jų ir susikurti? Norėčiau supažindinti jūs su savo antros eilės prasigėrusiu pusbroliu. Jo vardas yra Sergejus ir iš tikrųjų jis yra mūsų visos kompanijos toks kaip šmaikštuolis. Kitas mano draugas yra vardu Pakelis, galbūt jo iš tikrųjų nereikia per daug pristatinėti, bet jis turi labai aiškiai žinutę užsirašęs ant tavęs, kuri reiškia, kad jeigu pažįstate draugą, kuris turi tam tikrų blogų įpročių, tai vertėtų jam pasiūlyti mesti rūkyti. Tai apskritai jis yra toks veryginis, gadina visą vaibą, bet vis tiek reikia kažkokios diversifikacijos mūsų kompanijoje. Na, tai yra kiškutis, kuris jau neatlaikė koronaviruso. Iš tikrųjų man žiūri krypia atrodo iš šešėlės kaip žirklės. Ne, eilinį kartą viską tu laimėjai prasikėrė. Na, šitame videoje taip pat noriu pakalbėti apie tuos klausimus, apie kuriuos jau minėjau, kad žmonės buvo uždavęs. Pirmas klausimas yra iš Vokietijos ir klausia, kada tavo manymu bus saugu atvykti į Kiniją ir turėtume jas vengti? Na, iš tikrųjų dabar Kinijos tikrai reikia vengti, net jeigu ir norėtumėte, jūs nelabai turėtumėte galimybės čia atvykti. O iš tikrųjų toks dalykas, kad kadangi čia praleidau savo izoliacijoje beveik visą mėnesį, ir iš tikrųjų mes dar nežinome tikslios datos, kada turėsime visą teisę išeiti lauką. Kitas klausimas iš Prancūzijos klausia mano draugė Claire. Kaip dar žmonės reagavo tuo metu, kai tu dar buvai laisvėje ir jie panikavo ar buvo paranoiški? Žmonės iš tikrųjų nelabai panikavo, tačiau buvo toks kaip ir visuotinis supratimas, kad vis dėlto galbūt jeigu nereikia jau mirtinai eiti lauką, tai gal galima to išvengti. Tai pavyzdžiui, aš labai gerai atsimenu tokį dalyką, kad, iš tikrųjų, Kinijoje žmonės, tarkime, bent jau senesnio amžiaus atstovai, galbūt ne visada, tarkime, čiaudydami jau užsidengia burną, arba jie nelabai irgi visą plauna rankų. Asmeniškai aš pats irgi galbūt ne visą plaunu rankas, tarkim, jeigu esu mieste. Tuo metu dar likus porą dienų prieš mano visą izoliaciją, aš dar leidau smagų laiką Šanchajuje ir aš pastebėjau, kad, tarkime, prie tų viešųjų tualetų ir prausyklų tai tiesiog nusidriekdavo eilė žmonių, kurie norėdavo nusiplauti rankas ir, tarkime, manau, kokie 98% dar tuo metu nešiojo medicininės kaukės, paprastosios, nežinau kaip pasakyti, medicininės paskirties, kai iš tikrųjų nešiojame mes patys, jeigu, tarkime, einame dabar iki apačios, nes mums dabar yra leista, tarkime, pasivaikščioti po savo viešbutį ir, tarkime, dabar maistą man atneša ne prie durų, nes baigėsi mano individualus karantinas, tačiau aš turiu eiti iki pirmo aukšto ir jį pasimti. Tai visada liepiu užsidėti kaukę. Bet iš tikrųjų, kadangi mano galva, nežinau, ar ne kiniškai, gal mano visi dydžiai šiek tiek didesni, that's what she said,
tai aš suplėšiu netyčia savo tą micinę kaukę, tai dažniausiai aš prisidengdamas arba įkasdamas ją tiesiog taip vėliau. Anyways, Oksana iš Jungtinių Amerikos valstijų, kaip tu darai skalbimą? How do you do your laundry? Jeigu jūs būsite karantine izoliuotas vienas, bent jau 14 dienų, tai jūs nelabai turėsite teisės daryti skalbimo. Nes, pavyzdžiui, bent jau mano viešbučio kambarėje mes tikrai netame skalbimo mašinos, tačiau turime porą jų savo viešbučio aukšte, kuriame gyvena dar keletas užsilikusių užsieniečių. Na, kadangi prieš savo visą tą karantiną aš jau žinau, kad aš čia pateksiu, tai aš buvau pasiręs porą skalbimų Šanchajuje, tai man rūbų nepritrūko, tačiau taip 14 dienų nebuvo jokios progos to daryti. Tas koronavirusas gali išlikti ir ant paviršių vairių, tai ypatingai rūbų. Kitas klausimas yra iš Vojteko, iš Lenkijos. Čia iš tikrųjų su to Vojtku mes kartu praleidome vieną semestrą Gruzijoje, iš tikrųjų jis buvo gana pijokas, bet jis vis tiek nesupras lietuviškai, tai nesvarbu. Tai va, jis klausia, ar tu gauni nemokamą alų ar medicininės paskirties degtinę? Kaip bebūtų gaila, aš tikrai negaunu jokio alkoholinio, tiksliau, nealkoholinės degtinės ar nealkoholinio alaus. Tačiau buvo galimybė pasirūpinti vandens atsargomis prieš tai ir dabar norėčiau parodyti porą tokių gerų dalykų. Na, manau, kiekvienas iš mūsų turime kažkokį savo vaikystės herojų. Asmeniškai mano vaikystės herojus buvo Bearas Grylsas. Tai buvo tas bičas, kur sugebėdavo išgyventi bet kokiamis sąlygomis laukinėje gamtoje. Aišku, atsimenu vieną epizodą, kuriam ten pritrūko vandens atsargų, tai jis kaip ir pasitelkė kūrybiškumą ir ten galų gale kažkaip išsigelbėjo. And the only thing I can do is to drink my own pee. It may seem disgusting, but your own urine is safe to drink. Na, o mano atveju, kalbant apie vandens ir maisto atsargas, jis yra vienas svarbiausių dalykų, esant karantine, tai labai siūlau jomis pasirūpinti. Ir aš galiu parodyti, kaip atrodo mano situacija. Na, aš tikrai buvau spėtas, kad vandens atsargos yra pačios svarbiausias prieš visą karantino laikotarpį. Tai jos yra vis dar tuščios, visas 30 dienų, tačiau, manau, aš tikriausiai supratau vandens atsargas kiek kitaip, nes man visą šį iš tikrųjų laikotarpį padėjo išgyventi nealkoholinis Harbino alus. Iš tikrųjų yra vienas geriausių vaistų ir dalykų, būtent šitam laikotarpiui, tai ne tai, kad rekomenduoju, bet tikrai nebus į blogą, taip sakant. Nu, jeigu baigsis ir šitos vandens atsargos, kurios matote čia, tikiuosi man neteks imtis išminties iš savo vaikystės herojus. Kažkur prieš savaitę laiko mums leido taip pat užsakyti kaip ir siuntinį maisto, ko norime nusipirkti, tai vat nusipirkau kavą. Tikriausiai permokius mokėjau gal virš 10 eurų, bet yra artimiausias dalykas to, kas liečia tikrą juodą kavą, nes šiaip žiauriai negaliu be jos gyventi. Lietuvis atrado būdą, kaip išgyventi koronavirusą. Deja, farmacininkai jo nekenčia. Ir bet kuriame viešbutyje apsistojęs galėčiau pamatyti ir sutikti tokį patį virdulį. Dar buvau iš tikrųjų nusipirkęs porą obuolių, vieną kriaušę ir maždaug apie kilogramą bananų. Tai sumokėjau gal 10 eurų. Prieš visą šito viruso protrūkį būčiau sumokėjęs galbūt maksimum porą eurų. Tai aš manau, kad apskritai 4 kartus mažiausiai pakilo kainos būtent šio viruso metu. Na, o paskutinis dalykas yra kruopos, kurį iš tikrųjų nelabai mėgstu. Tiesiog nusipirkau iš tikrųjų prieš porą mėnesių, kad prisiminčiau Lietuvą, bet manęs iš tikrųjų nelabai vilioja. Tai jeigu tikrai bus tokia situacija, kad man pritrūks labai visko, tai teks suvalgyti. Arba to dar vienas labai įdomus dalykas, tai prieš kažkur 10 dienų ar prieš porą savaičių, kai vyko tas protrūkis, kadangi mano provincijos buvo gana pasireiškęs labiau, vis kiekvienai šeimai, mūsų mes yra 10 milijonų gyventojų, tai kiekvienai šeimai buvo išdalintas medicininės paskirties alkoholis, nežinau, gal 70 laipsnių. Aišku, jo pagrindinis tikslas yra visiškai medicininis ir dažniausiai reikia naudoti namuose. Kinai tiki, kad jeigu tu išpirksi tuo medicininį alkoholį savo, nežinau, kambarį, namus ar savo teritoriją, kur tu gyveni, tu galbūt išnaikintum 75% viso viruso. Kas jeigu vis dėlto į Lietuvą atkeliautų koronavirusas ir, tarkime, vyriausybė irgi išdalintų viena kaip koronaviruso prevencinių priemonių būtų irgi kaip medicinės paskirties degtinė. Aš manau vis tiek pagalvoju, kad tam tikras sluoksnis žmonių galbūt panaudotų tą degtinę šiek tiek kitais tikslams. Kitiems tikslams. Mano lietuvių kalba visiškai sugedus. Kitas klausimas iš Pietų Korėjos, mano kita draugė Mindžių klausė, ar tiesa, kad kai kurie infekuoti koronavirusų žmonės savo norus pjaudydavo ant lifto mygtukų, tokiu būdu šitą virusą siekdami plėsti toliau. Yra vienas video įrašas, kuriame žmogus stovi prie lifto mygtukų, jisai čiaudė į savo, nežinau, servetėlį ir iština kiekvieną mygtuką, kas iš tikrųjų atrodo žiauriai creepy, ta prasme, kodėl tu nori skleisti virusą, kas tau su galva negerai. Ir kas buvo iš tikrųjų labiausiai keista, kad šalia jo buvo šeimos nariai, nežinau, ten mama, sesuo, tėtis, ir jie tiesiog
Jie nieko nesakė, bet jie vienu būdu kaip ir palaikė maždaug. Kitas klausimas klausė Mintų draugė irgi iš Suomijos, savo dievė kaip draugų. Koks tau buvo sunkiausias dalykas būti izoliuotam for so long, taip ilgam ir ko tu labiausiai pasiliksti? Pats esu toks labiau prie ekstravertų pusės, tai nežinau, aš esu pratęs kalbėti, bendrauti su draugais realiai, o ne tik per socialinę mediją, ką iš tikrųjų darau per visą paskutinį mėnesį. Tai aš manau, labiausiai pasilgau to žmogiško kontakto, draugių, manau, tiksliau, jo, tiesiog pasilgau žmogiško kontakto. Tai vat iš tikrųjų buvau įsirašęs tokią programėlę, tipo pasireiks X-Packą per 30 dienų, tipo pasitikėjau visą kitą, iš tikrųjų panaudojau gal kokias 4 dienas. Ir tada aš priėjau prie tokio, nežinau, gyvenimiško sprendimo, kada man teko rinktis. Na, bet vis tiek aš pasirinkau tai, kas mano nuomonė atrodė svarbiau, o aš manau, vis tiek sportas palauks, vis tiek esu dar jaunas, 23 metai, tai dar bus su X-Packu, taip sakant. Na, aš manau, bus šiandienai tiek, iš tikrųjų, tai buvo pirmas video lietuvių kalba, tai vat nepykite, jeigu buvo kažkiek tų Lietuvos, tai vat nepykite, jeigu buvo tų lietuvių kalbos, nepykite, jeigu nebuvo tų lietuvių. What the fuck, Pauliu? Tai va, nepykit, jeigu buvo kažkokių lietuviškų gramatikos rašybos ar stilius kažkokių klaidų, manau, viską supratot. Tai būtent kitas video bus apie tai, ką aš patyriau lauke, kaip atrodo apskritai tai, kas yra už mano viešbučio teritorijos ir bent jau dabar nėra teisės to pamatyti, tai aš manau bus labai įdomu. Ir taip pat aš turiu labai daug įdomių dalykų papasakoti apie pačią kinų kultūrą ir tie patys stereotipai, kurie buvo sulaužyti man atvykus čia. Na, taip pat yra svarbu, kad... Arba nieko. O šiaip tai man jau visiškai būti šitam kambarė, aš nebeįsivaizduoju, ką galima daryti. Tai vat, jeigu ne šitie video, tikrai aš būčiau čia užsipildęs dar labiau. Dėkui, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.